Labas, Rakudis. Sveikas, Algi. Sveikas, Valdai. Aš sveikinu tave gimimo dienos proga. Ačiū labai. Dėkui. Sveiki visi, kas mūsų žiūri. Šiandien turim keletą temų. Ir šiandien Valdas atsakys į keletą jūsų klausimų. Ir pradedam mes nuo to, kad yra užklausimų apie tris ultimatumus, kuriuos Lietuva patyrė tarpukario. Taip. Vienas už kitą baisesnė. Ir dar mes pakalbėsim apie Bismarką ir Elzasą ir Lotaringiją. Taip. Kažką tu turėsi pabaigai dar specialaus. Būtinai. Gerai, žiūrėjom. Taigi, iš kart turiu pasakyti, kad 20-as amžius nėra mano tokio ypatingo tyrimo tema, tai nesu aš čia toks, nesijaučiu didelis ekspertas ir čia bus netaip patikima, kaip kad aš kalbėdavau apie kokį 18-19 amžių. Bet tema yra tiek svarbi ir mūsų klausytojai vis tik yra svarbu žmonės, tai pabandysiu atsakyti. Svarbiausia tai, kad tu pasiruošai tam. Jo, šiek tiek pasiruošiau, žinoma, daugiausia tos dalykus studijavau dar bakalauro studijos metais, bet esu rašęs tarp kažkokį referatą netgi apie tos reikalus. Tai iš tikrųjų eina kalba apie tris ultimatumus, apie 38 metų Lenkijos ultimatumą, 39. Kovo mėnesį berods. Valandį berods. Okay, huh? Ir reiškia, Vokietijos ultimatumą 39 metų pradžioj ir, okay, aišku, 40 metų ultimatumą Sovietų Sąjungos. Tai. Tai pats neiškiausias yra, ko gero, tas lenkiškasis ultimatumas. Kodėl? Kažkoks keistas. Atsimenu, Lenkai, sąžiningai, faini Lenkai gėdėjasi to. Aš to pasakau, yra Quora toksai saitas, kur aš labai mėgstu. Jo. Ir ten kažkoks Lenkas parašė kažką tai apie tai, kad lietuviai tarpukarių Lenkus žudė. Aš jam parašiau, kad nu, tu čia neperlenk, žinai. Ir ten buvo komentarai kitų Lenkų ir tie kiti Lenkai rašė, mes labai blogai pasielgėm su lietuviais 38 metais. Kam to reikėjo? Kodėl mes jos taip įskaudinom? Tai tas buvo smagu, kad yra tokių Lenkų. Tai taip, tai čia, aišku, niekaip nesiženė šitas ultimatumas su bet kokia abiejų tautų respublikos tradicijų tasa visiškai, reiškia. Bet yra ten tokių įdomių dalykų tame ultimatume. Nu, pats jisai kaip atrodo, tiesiog kada įvyksta Austrijos anšliusas, vokiečių tankai nuvažiuoja į Austriją, be jokio ten pasipriešinimo, į vamzdžių susikišę gėles, kad gražiau atrodytų. Linksmai sutikti. Jo, nu, jo to pačiu būdu išbandė, kaip tie tankai ten važiuoja. Uh-huh. Jo, bet po savaitės laiko Lenkija nusprendžia, kad dabar laikai keičiasi ir jeigu jau čia vyksta tokie dalykai, kodėlgi nepabandžius to padaryti su Lietuva. Aš labai atsiprašau, o Čekoslovakija tuo metu buvo jau praryta? Ne. Dar ne? Dar ne. Čekoslovakija ten, sakykime, buvo sekančių čia numerių. 38 vis tiek tai buvo. 38, bet jau vėliau šiek tiek. Gerai. Tai tas ultimatumas skambėjo taip ir nelabai kaltai, kad tiesiog Lenkija reikalauja per 48 valandas užmėgsti diplomatinius santykius. Ir ten nustatyta, kaip tas turėtų atrodyti, pasikeisti ten diplomatiniam atstovybėm tokiam. Tai iš pirmo žilsnio taip atrodo, kad nu, kas čia tokio blogo. Bet ultimatumas visada turi, taip sakant, sankciją? Buvo sankcija grasinama? Buvo grasinama, kad pasilieka savo teisę reaguoti ten turimom priemonėm. Bet nepasakė, kad pulsim. Nu, nepasakė, bet diplomatinė kalba tai pakankamai rimtas pasakymas ir iš tikrųjų to jau užtenka. Aha. Na ir įdomus dalykas, kad čia per Estijos esančią lietuvių ambasadą buvo šitas dokumentas įteiktas. Aha. Lietuviai svarstė įvairius variantus, bet svarstymus, skaitant tos svarstymus, matosi, kad iš karto dominuoja noras pritarti. Aha. Kas iš tikrųjų yra truputėlį keista.